Grįžtant atsakysiu, kaip, žiūrėkit, žaidimas viskas ok, ne problema. Ne problema, jeigu žmogus, kuris žaidžia, siekia pergalių. Ir jeigu jis numeris 100 pasaulyje, viskas ok, jis bus kitur laimėtojas. Bet jeigu jis išėjai užmušinėje laiką, tai yra problema. Suprantat? Vėl grįžtam. A ką, kaip auginti vaiką? Ką? Ambicijos, pasitikėjimas, noras nugalėti, tikėti, kad gali pakeisti pasaulį, progresuoti, aukti, lavinti save. Ir jis atina, sako, aš būsiu numeris vienas. Be problemų, koks skirtumas kaip? Ar žaidimas, ar futbolas? Tai irgi kažkoks protinis, reakcijos, sugebėjimo ten kažką padaryti. Ok, bet jeigu jisai, žinai, pirmas nuo galo ir ten skundžiasi ir verkia, arba ten kažkas sėdi, tai blogai, tai jam pakenks. Nes jis formuoja iš savęs, kad gyvenimas toks yra, kad reikia prastumti laiką. Nes tėtis, mama kažkas padės, kažkas sumokės, kažkas kažką padarys, o aš toksai nevykėlis sėdžiu. Va čia didesnė problema. Žaidimas tik tai, priežastis mums dabar padiskutuoti, žinai, ar žaidimas gerai, blogai. Jeigu jis numeris vienas pasaulyje, jis jau daugiau už tave uždirba. Net nežinau, kiek uždirba, bet daugiau už tave, jeigu jis pirmas pasaulyje. Bet kokiam žaidimui, kurie yra. Jis viskas, jau milijonai. Dabar kažkoks buvo 20 milijonų.